Sveiki, įsijungę Algio Ramanausko kanalą. Aš Liudas Dapkus, šiandien su jumis kalbėsiu tokia tema, kurioje būtinai reikia pašnekovo gyvenančio šiek tiek kitaip negu mes visi arba daugelis bent jau mūsų. Bet pradėti aš noriu nuo tokios senesnės istorijos, kai aš studijavau kadaise Vilniaus universitete ir turėjau draugų, kurie gyveno ne savo butuose, o nomavosi. Ir vienas iš jų turėjo tokį nelabai tvarkingą, sakykime, gyvenamą į plotą ir jis pasakodavo, kaip jisai naktį ateina, uždega šviesą ir jie tenai pažyra, pradeda kojelėmis šiurenti, bėga, jis juos tenai traiško, nuodija, dusina. Na, o užgesinus šviesą, na, jūs mėgoti, jie vėl pradeda lysti iš visų plyšių. Tai aš jį prisiminiau po to, kai vienas Ukrainos kariškis lygiai tą pačią analogiją palygino su kariavimu prieš Rusijos okupacinę kariuomenę. Šiandien mes kalbėsimės tikrai ne apie tarakonus, mes kalbėsimės apie kitus gyvius. Su mumis šiandien Šarūnas Jasiukevičius, laba diena, Šarūnai, kuris, kaip ir aš, nekartą nukentėjęs yra Facebook'e nuo to, kad pavartojo netinkamus žodžius, kalbėsim apie Facebook'ą. Ir kaip ir daugelis mūsų šiuo metu yra apsistojęs ties teiginių arba apibrėžimų, tiksliau, driskiai, ne? Sakyk, Šarūnai, kaip atsitiko, kad tu žmogus, kuris baigęs mokslus, kurie ne visai susiję su to, ką tu dabar veiki, daręs daugelį metų keliones į Černobylį, ar ne, tokias adrenalino kupinas, pasukai štai vat, tokiu keliu, kuris tikrai adrenalino daug duoda, bet kas dar atsitiko tavo gyvenime? Turbūt geriausias atsakymas iš tą klausimą, nes kurį aš ir savo buvau uždavęs, kodėl aš tai darau, nes aš galiu tai daryti. Nes aš pagalvojau, kad karo pradžioj buvo tada toksai laikas, kaip labai daug žmonių turbūt galvojo, kaip net ir iš Lietuvos pabėgti, nes galvojau, jeigu Kijevo skris per dvi savaitės, tai turbūt paskui per Lenkiją ir per Baltarusiją čia ir į Lietuvą gali jie ateiti, pagreitį įgavę. Aš kažkaip visai priešingai tada galvojau, aš galvojau, kad mano tiek patirtis ir tiek turbūt gyvenime gauti įgūdžiai, jie visai leidžia daryti tai, ką aš darau. Ir anksčiau mano turbūt, čia gal Černobylis yra labiausiai žinoma iš to, ką aš užsiėmiau, tos ekskursijos į Černobylio zoną, bet iš esmės aš nuo 2015 metų darau tą laidą Praeities žvalgas ir iš esmės tos laidos pagrindas tai yra visokios ekstremalios kelionės ir karo istorija ir kariniai objektai ir dariau laidas ir netgi apie veikiančius karinius objektus, į kuriuos legaliai nebuvo galima patekti. Ir esu buvęs ir Šiaurės Korėjoje, ir Izraelyje, ir Palestinoje, buvau paimtas į nelaisvę ir po kalnus esu kopinės. Tai iš esmės tos tokios gal kai kuriem žmonėm diskomfortą sukeliančios situacijos ar aplinkybės, jos man nesukelia diskomforto ar dėlės įtampos. Ir turbūt kalbėti apie adrenaliną, adrenalinas prastas patarėjas ir prastas draugas tokiose situacijose, nes visą laiką geriau šaltas protas ir tada planas ir kažkoksai įvertinimas aplinkybė. Adrenalinas nepadeda. Na, mes kažkiek turbūt gal panašus, nors galbūt gyvename ir skirtingomis veiklomis, bet aš irgi buvęs karuose ir visokiose, būtent adrenaliną gyvinančiose vietose. Man iš tiesų įspūdį dar gal net labiau paliko Alitaus griežtojo režimo pataisos kolonija, kurioje visi beveik buvo užsikrėtę živ ir mūsų fotografų įspaudė kampą ir išvirkštais mojuodami pasakojo apie savo nelaimės, negu kad, tarkim, pirmasis karas Čečėnijoje. Bet aš visgi ne apie tai, o apie tą momentą, kada atsitinka, kad tu supranti, kad nebesi žodžių žmogus, o reikia daryti. Aš labai ryškiai prisimenu Arkadijaus Babčenko atvejį, kuris irgi pasakotojas, istorijų naratyvų skleidėjas ir vienu metu pasakė, metas baigti rašyti, kalbėti, reikia daryti. Tai tu esi faktiškai tos pačios linijos, ar ne, šalininkas? Štai, aš tau turbūt galiu pasakyti, labai retai, kada gyvenime tokios aplinkybės ir situacijos gaunasi suplanuotai. Visą laiką kažkokie va, tokie įvykiai, kurie galbūt lemtingi yra, tai jie atsitinka tiesiog. Tai su manim irgi, aš negaliu pasakyti, kad aš ten sėdėjau, galvojau, strategavau ir dabar va, darysiu taip, gyvenimas dabar mano keisis. Tai tiesiog su manim tai nutiko ir aš galbūt tam net ir labai nesipriešinau, nes aš galėjau tą daryti ir aš taip ir taip pakrypau į tai. Čia visa pradžia su Ukrainos pagalba, tai buvo sekančią dieną po
karui prasidėjus, man paskambino mano draugas, jisai turėjo verslą, turi su ukrainiečiais ir turėjo ten daug kontaktų. Ir sako, žiūrėk, ten maniškiai paskambino, jam reikia ten to, jam čia reikia pagalbos kažkokios, čia reikia surinkti pinigus, sako, tu turi Facebook'e didelį auditoriją, tu pabandyk, parašyk postą ir pažiūrim, jeigu kas kažką atveš, tai atveža pas mus į sandėlį ir maždaug taip. Ir aš parašiau Facebook'e postą ir ten per pusę dienos mūsų tą sandėlį iki lubų privežė žmonės. Ir paskui tiesiog organizavom išvežimą, tada aš susiskambinau su savo bičiuliais irgi Ukrainai, su kuriais aš turėjau kažkokių tai reikalų vienokių ar kitokių. Paskui paskambinau ukrainiečiai, sako, čia iš Didžiosios Britanijos reikia krovinį nuvežti, bet iš Prancūzijos. Jie irgi surinkę paramos, bet jie bijo net sieną kirstų Ukrainą, sako, tu čia važinėjai, gal gali mum atvežti, pas tave atvežti, sako, gerai, sako, kiek. Nu, sako, bus ten 2-3 paletės. Paskui man tada skambino, sako, tu žinai kažką, sako, fūra pas mus atvažiavo iš Prancūzijos, sako, iškraut kažkur reikia. Ir taip pat po truputį įsivažiavo visas tas dalykas. Tai aišku, kad pirmas išvažiavimas, aš pirmą kartą, Facebook'e, telefone pasižiūrėjau nuotraukos datos yra, tai pirma karinė bazė Ukrainoje, kurią aš atvažiavau, buvo kovo 5 diena. Tai viskas vyko labai greitai ir iš esmės tada net nebuvo tokio laiko, kad ten reikia kažką apsvarstyti. Niekas nesvarstė, tiesiog yra galimybė ir jeigu mes galim, tai ir darom. Viskas taip spontaniškai vyko. O jeigu sugrįžtum truputį atgal, kada buvo kaupiama ta patirtis, nes tu pats nežinodamas, ko gero ruošėjaisi tam, ką darai dabar ir metų metais vežioji į Černobylį, irgi viena tų vietų, kur... Na, paliko didžiulį įspūdį man ten besilankant, bet ne dėl to, ką daugelis žmonių mato, bet apskritai apie tą tokį, na, man pasirodė žmogaus įdirbio trapumą visų pirma, o antra, ko gero, sovietinio to monstro visgi tą tokį, nu, per amžius einant ir mus lydint ir mūsų laukiant ateityje, ko gero, palikimą. Tai kokios tavo iš ten pamokos, ką tu ten suprasdavai ir kuo tu ten nustebdavai, norėčiau truputį apie Černobylį ten pakalbėti. Turbūt mano patirtis Černobylį šiek tiek nuo kito galo prasidėjo, nes aš Černobylį pažinau iš kitos pusės, negu iš tos turistinės, iš kurios visi žmonės supažindinami. Ir vat, nu, prasme, yra eiliškumas, ką žmogus patiria ir atvykdamas į Černobylio zoną. Tai ta prasme, tai yra visa ta turistinė pusė. Aš daugiau Černobylio zoną pažinau, mano pirmoji pažintis buvo per tą subkultūrą žmonių, kurie nelegaliai patenka į Černobylio zoną. Tai yra tas backdoor Černobylio zonos turizmas. Stalkeriai, taip. Nes aš, ta prasme, aš buvau sugalvojau, kad aš noriu Černobylio zoną aplankyti, aš pradėjau rašyti į ukrainiečių agentūras dėl ekskursijų ir aš turėjau jau daugmaž pasidaręs objektų sąrašą, ką aš noriu pamatyti. Ir jie man išbraukė viską ir sako, to negalima, čia uždrausta, čia radiacija, čia saugumas, nu, KGB, SBU tenais ir taip toliau. Ir aš tada galvoju, tai, nu, ta prasme, aš vis tiek nu, visą laiką aš taip gyvenime darau, nu, jeigu tikslas yra, nu, tai kažkaip kažkokiu būdu reikia jį pasiekti. Ir aš tada pradėjau domėtis tais būdais nelegalaus patekimo ir patekau į tą žmonių ratą, kurie būtent į tą Černobylio zoną patenka, bet jiems Černobylio zona yra truputėlį kitas dalykas. Jiems daugiau yra galbūt sakralinė prasme turi tą Černobylio zoną ir jie mažai akcentuojasi į katastrofos padarinius, į taip, kaip viskas vyko, kas čia buvo, ko dabar nėra. Jiems tai yra daugiau vieta, kurie gali pabėgti nuo realybės, pabėgti nuo skambučių, nuo telefono, elektroninio pašto, nuo paskolų ir taip toliau ir nuo visko. Ir jie tiesiog gyvena toj vat, ne civilizacijoje kažkiek tai laiko praleidžia ir jie, nu, ta prasme, pas juos ir kitaip ir tas jų požiūris į zoną. Turistai daugiau atvažiuoja, žiūri iš vartojojo pusės. Ten kažkur selfiuką pasidaryti, ten kažkur kažkokį lipduką užklijuot. Stalkeriai ne, jie labiau tą zoną puoselė ir saugoja. Ir jie kaip tik yra prieš tą turizmą ir jiems nepatinka tie išminti takai, atsiprašau, išminti takai, ten kažkoksai pastatyti toletai, pastatyti suvenyrų, kioskai jie yra prieš tai nusiteikę. Tai mano ta tokia pirma pažintis buvo iš tos pusės. Ir aš turbūt labai džiaugiuosi, kad aš tą zonos pažinimą pradėjau ne nuo paradinės pusės, bet iš vidaus. Iš kiemo pusės ir iš vidaus. Ir mano pažintis buvo ne etapiškai taip, kaip yra numatyta ekskursijų programo, bet aš labiau su stalkeriais, paskui su žmonėm, paskui su administracija. Aš pirmą ekskursiją, kaip aš atvažiavau su žmonėm, aš ir vis nežinau, ar man neįleis į zoną, nes jie man sako, iš pradžių aš sakau, susisiekiau su administracija, ten irgi per žmonės,
skambinu, rašau e-mailus, neatsako, nes pas juos interneto puslapį formą buvo, kurią užpildė ir galima tipo patekti. Užpildžiau, nusinčiau nieko, paskui skambinu, aš tik tai iš gal penkto karto supratau, kad aš su robotu kalbu, nes ten autosakiklis toksai. Klausau, tada palaukia kažkiek, ten sako, palaukia, tuoj pakviesiu. Ir vėl klausau, palaukiu, tuoj pakviesiu. Ir aš galvoju, kad nu, man, aš pasakau, ko aš noriu, sako, tuoj pakviesiu. Tada kitas žmogus vėl sako, klausau, aš jam kažką vėl pasakau ir aš paskui tik supratau, kad čia autorobotas, nu, atsakovas, atsakiklis pastatytas. Paskui aš gavau administracijos mobilų telefoną, paskambinau, sakau, aš siunčiau parašką, mailų, ten kokius, sakau, nu pas jūs interneto svetainė, mailas parašytas. Eik, tu sako, ten darbinis mailas, sako, gyvenime niekas nėra skaitęs. Sako, tu siūsk mano asmeninį. Nusinčiau asmeninį, sako, tai tu vienas nori atvažiuoti. Nu taip, tai ne, sako, vienas, tai tu su agentūra. Eik per agentūrą, sako, mes dirbam tik tai su agentūrom. Tai gerai, sako, aš tada su grupė žmonių atvažiuosiu. Tai gerai, sako, atsiūsk duomenis visų. Aš tada surinkau per Facebooką pirmą grupę žmonių, atsiunčiau duomenis. Gerai, sako, viskas, tai vat, atvažiuok ten, tada kontrolės poste tavęs lauks lydintis pareigūnas. Tai aš sakau, jūs man gal kažkokį leidimą atsiūskit. Sako, tu ką nepasitikė mumis, tai sako, važiuok. Nu ir viskas bus gerai. Tai aš taip, tada buvo toksai pirmas mano išvažiavimas ir tada pirma pažintis su ta turistinė pusė, bet vėlgi ta pažintis buvo jau su rekomendacijom ir su pažintim ir jau su manim kalbėjo kitaip negu kad su turistais. Ir aš ten truputėlį ir laisvumo daugiau turėjau nuo tų taisyklių. Tai ta Černobylio zona man nai, nu, truputėlį irgi kitokią gal prasme turi negu daugumai turistų. Ir taip tu darėjai kiek metų? Nuo 2016 iki karo pradžios. Ir, na, kelionė po kelionės, važiavimas, tu tarsi jaukinaisi Ukrainą, ar ne, galima turbūt taip teikti. Ir man tavęs beklausant kilo tokia asociacija, gal nelabai nai maloni, bet... Tau netrodo, kad na, stalkeriai arba žmonės, kurie einantis į tą zoną, tiesiog mato, jiems nerūpi turbūt priežastis, jie nebeatsimena istorijos, jiems yra įdomi aplinka. Ar pati Ukraina netampa antra Černobylio zona, kurioje po kurio laiko bus pamirštos priežastis ir bus zona, kur važiuojama tiesiog padėti, kariauti, išbandyti ginklų ir taip toliau? Yra, ta prasme, aš, nu, vis tiek, ta prasme, taip, kad padėti kariauti, išbandyti ginklų, tai turi būti jau išaldytas ilgalaikis konfliktas ir čia turbūt apie Europoje tokią vietą nelabai gal galima kalbėti, čia daugiau gal apie Afrikos visokias valstybės, ten, kur tie konfliktai vyksta dešimtmečiais ir tai vieni, tai kiti. Yra. Ta prasme, aš jau dabar pastebiu, kad, pavyzdžiui, kaip man reikia surinkti savanorius, kurie man nuvairuotų automobilius iki Kievo, tos, kuriuos mes paliekam Ukrainą, paskui, kad grįžtų atgal, tai šiaip parašyti, kad Facebook'e, kad reikia savanorių, okei. Bet jeigu aš įkeliu karo nuniokotos Ukrainos nuotraukas ir tai pavadinu ekskursiją, tai tada rankų miškas, aš 12 vairuotojų, nu, iki 3 minučių reikia surinkti tokiam kiekiu žmonių. Tu pradedi keisti naratyvą, tu rodai, kad čia yra visgi jau nuotykis. Nebe geros valios gestas, o tu gauni naudą, ne, šitame tebe? Taip, taip. Aš pastebėjau, kad auditorija į tai labiau reaguoja ir man tai tiesiog paprašiau tą patį tikslą pasiekt, bet vat štai su tokia komunikacija. Bet šiaip tik yra baisu, ar ne? Žinai, aš iš kažkada irgi savo buvau uždavęs klausimą baisu, bet iš kitos pusės absoliučiai visos lankytinos vietos mūsų planetoje, išskyrus gamtos sukurtas vietas, yra arba žmonių puikybės, arba žmonių nelaimių simboliai. Absoliučiai visos. Mes paimkime Egipto piramidės, ta prasme, top lankytinos vietos, kur žmonės važiuoja. Tai ten irgi, nu, simbolis vergoviai, tas jau piramidės. Nekalbant apie Dachau. Taip, taip. Ta prasme, Lenkijoje, Aušvico stovykla, koncentracijos, turbūt numeris vienas. Bet skirtumas tas, kad čia yra istorija, o čia yra vykstantis veiksmas. Žinai, nu kažkurio momento viskas tampa istorija. Ta prasme, Bučia ir Irpenė jau yra istorija. Tai, ta prasme, važiuojant iki Kievo, pravažiuojant Borodenką, Bučia ir Irpenė ir tai jau yra istorija. Ir kaip tie žmonės po to, kai jie sudalyvauja šitam tokiam, na, ir gero darančiam veiksme, bet ir asmeninį naudą, jie po to jau važiuos ar nebevažiuos, ar jie pasikeičia po to? Mes antropologinė prasme, ne, dabar bandom kalbėti. Černobylio ekskursijų irgi pagrindinis turbūt vinis ir tiek ir šitų kelionių, tai yra... Kas labiausiai traukia, tai yra pavojaus įspūdis yra sudarytas, geriausia einasi tos kelionės, kur yra sudaromas kontroliuojamo pavojaus įspūdis,
Ir tada žmonės, ypač vyrai, kurie važiuoja, jie patiria turbūt adrenalino antplūdį ir jie tose situacijose pasijaučia laimėtojais, nugalėtojais ir tas jausmas yra labai malonus ir geras. Ir jeigu jisai važiuoja į įsivaizduojimo pavojaus vietą, nu, tarkim įsivaizduojimo, gal jam atrodo, kad tai yra realus, ir paskui jisai nuvažiuoja, ten pasidaro selfie, įsikelia į Facebooką, grįžta ir tada jam labai smagu dėl to yra, labai malonu. Tai viskas priklauso nuo pateikimo, kaip tai yra pateikiama. Ir tas patiekalas būtent šita prasme yra labai patrauklus ir tie žmonės tikrai dar važiuoja. O kas to pačiam tai yra visgi? Pirmas dalykas, turbūt labai esminis, tai yra, aš apskritai turbūt galvoju, kad žmogus nesensta tol, kol jisai turi noro mokytis ir pažint. Ir tai tiesiog yra situacijos pažinimas, suvokimas, žinių įgavimas, kaip tokioje situacijoje elgtis reikia, kaip nereikia, kaip elgiamasi, kokia yra patirtis. Ir tų žinių turbūt kažkada perteikimas ir jų naudingas panaudojimas. Tai aš esu žingeidus žiauriai. Ta prasme, man jeigu pasakė, kad Baikonūro kosmodrome aš negaliu nueiti prie daugkartinio erdvėlaivio, nes negaliu, tai aš susiorganizau 60 valandų žygį pešiom ir 30 km kuprinę per dykumą jau vien tam, kad aš tą kosminį laivą iš arti pamatyčiau. Tai man labai įdomu suprast, patirt, pamatyt. Aš turbūt esu toksai, nežinau, žinių ir įspūdžių narkomanas. Tai man labai svarbu. Kitas labai svarbus momentas, bet čia galbūt irgi emocinis, toksai neracionalus, tai vis tik tai ir ta reali pagalba. Mes turbūt lietuviai daugelis turim į kraują paveldėtą, genetiškai gautą, neapykantą tai visai tautai. Ir bet kas yra tos tautos priešas, yra mūsų draugas. Tai aš, ta prasme, jaučiu labai didelį moralinį pasitenkinimą, kaip aš gaunu atsakymą, kad štai tie garsieji du rusai, kurie apkasuose vienas kitą oraliniu būdu tenkino ir juos susprogdino mano atvežtas dronas būtent. Čia buvo turbūt aukščiausias pasitenkinimo lygis. Aš vat praeitos misijos metu mes iš Kievo paėmėm antidroninį šautuvą ir nuvežėm jį prie Velikanovo silką, kur dabar vyksta būtent ten intensyvus labai mūšiai. Ir man sekančią dieną, kai mes perdai, man parašė, kad mes su tavo šautuvu nutupdėm žvalgybinį sparną. Apskritai, sparnas, tai nu, yra dronų rūšis, tai yra tie kopteriai, kurie mažiukai ir jos gana lengvai galima sutvarkyti. Ir yra sparnai skrendantis ir jas tuo nutupdė. Tai aš irgi iš karto visiems iš ko gavau ir kas parėmė ir kas prisidėjo ir kas kartu važiavo, taigi visiems žinutė išsiunčiau. Labai smagu. Įvardyja emociškai aukštus taškus, o kada buvo žemiausi taškai? Apskritai nuo karo pradžios, nebūtinai patyrus fronte, kada tau buvo baisu, tarkim, arba kada atrodė, kad viskas yra beprasmiška? Buvo tokiu momentu? Žemiausi taškai dažniausiai būna kertant sieną emociškai į tą pusę, todėl kad čia yra biurokratinės kliūtis ir kiekvienas sienos kirtimas, ta prasme, nėra baisus, tiek baisus tas karas, kiek Lenkijos pasienio tarnybos. Ten kiekvieną kartą vis nauja tvarka, vis nauji įstatymai, vis baudos, protokolai ir pradžioj vežėm šarvinės liemenės kontrabandą, ačiū Dievui dabar padarė, kad jau galima, dabar dronus važiavom normaliai galima, dabar dronus padarė karo dalykais, ginklais, dabar visi dronai važiavo kontrabandą ir o ką man daryti? Pas mane užkrauta buvo trys didžiuliai su termovizoriais dronai ir 8 mažiukai dronai. Aš žinau, kad Lenkijoje iki 8 metų kalėjimo yra už ginklų kontrabando, ką daryti. Tai va tie dalykai turbūt labiausiai demotyvuoja, demoralizuoja, bet nu, Lenkai dar ne tiek, baisiau yra patys ukrainiečiai pasienio tarnybos ir patys ukrainiečių pasienio tarnybos, aš kaip matau, kad yra bandoma galbūt kažkiek naudos gauti ar kyšio už nu, ta prasme, tiesiog man kabinasi prie dokumentų. Ir sako, va čia turi būti tokia eilutė parašyta. Aš sakau, ta prasme, čia viskas aišku ir taip. Ir ne, va reikia tos eilutės. Nu, gerai, aš esu gavęs apdovanojimą iš Ukrainos saugumo tarnybos medalį, aš tada parodau dokumentą, sakau, žiūrėk,
pareigas, vardą, pavardę, matai, matau. Sakau, tu, aš sakau tavo pavardę, vat aš perskaičiu ant tavo kortelės, sakau, tu nori, kad aš tam žmogui dabar paskambinčiau dėl vat šito visos klausimo. Nu, sako, nenoriu tada. Tada viskas gerai. Kitas niuansas, kas liūdina labai, emociškai smugdo, bet labai smarkiai motyvuoja toliau dirbti, tai yra pažįstamų žmonių žūtis Ukrainoje. Ir jų yra tikrai nemažai ir pirmoji, aišku, labiausiai sukrėtė. Aš jau net su Mildai sakęs, sakau, tu Milda nesusidraugauk labai su ukrainiečiais dabar šito momentu, nes praras pažįstamus nėra taip sunku, kaip praras draugus. Ir tai vyksta. Bet tu patsgi supranti, kad tai nėra Černobylis, tai nėra kažkokio tai tokio, na, kaip mes matėm anksčiau, tokie konfliktai, na, kažkokios dar taisyklės būdavo, gerbdavo ten pres užsirašęs arba raudoną kryžių. Čia taisyklių jokių nėra, arba jų apskritai ten nepripažįstanti kovoja masė žmonių. Ir aš matau tavo socialinį profilį, tai tu ten žemės miną ten testuoji, tai su šalmu išvažinėja tarp artilerijos. O kam tu tai darai? Turiu meni, kam tu tai įkeli? Ar čia yra kažkoks visgi marketingas, ar čia ego aptarnavimas, ar kas dar